šiandien bandė įveikti 5 metrus. Kaip jautiesi įveikęs 4 metrus 81 centimetrą? Žinau, kai įveiksiu. Buvo jau suplanuota per treniruotės, jau tikėjau, buvo per treniruotės peršokęs. Latvijai buvo geros varžybos Kuldigos taurė, ar kaip ten buvo. Ten pajaučiau jausmą 5 metrų. Gerai, bandydama šokti 5 metrus, neužkliudė ne vieną paukščio. Kaip suprasti, kad neužkliudžiau paukščio? Na, šoki tiek aukštai. Stogą bandžiau užkliudyti. Ir kaip? Geras jausmas. Tai kaip manai, kitose varžybose įveiksim 5 metrus? Įveiksim ir padarysim Lietuvos rekordą ateityje. Maladėt. Taigi mes turėjome labai apigieną interviu, tai sveikina mūsų čempioną.